Tai idėja ir projektas gimė, kai pirmą kartą palikau namus. Ir su studijų mainais išvykau į Suomiją. Ir ten mane užklupo toks nepatirtas jausmas, o tai buvo tiesiog ilgesys ir savos vietos paieškos. Tiesiog nejučia pradėjau ieškoti Lietuvos ten, kur buvau. Ir prie pat manęs buvo toks medinukų rajonas su senais, mielais, spalvotais ir jaukiais namais. Ir man tai labai priminė tiesiog Lietuvos kaimą. Ir radau daug šeimų ir jaukių langų, į kuriuos vaikščiodavau ir žiūrėdavau. Ir tas ilgesys vis augo. Ir taip nusprendžiau pradėti fotkinti tuos namus. Ir galvojau, fainiai, pradėjau viską užfiksuoti, čia gal bus projektas. Ir žiūrėjau į tas nuotraukas, bet kažkaip trūko jose to jausmo. Atėjo į galvą, kad Lietuvoje palikti močiutės, kuri buvo iš Sedos, siūlai, amžinatilsį. Ir aš skambinu tėčiui, sakau, ar gali atsiųsti man siūlų paštu, aš noriu nuotraukas išsiuvinėti. Būtent su močiute siūlai. Ir pradėjau užfiksuotas nuotraukas, jas kažkaip įpinti ir savų scenų, ir sluoksnių. Ir taip ir susipynė mano namų paieškos Suomijoje.